vakar pametėm groteles, šiandien mašina atrodo kaip nauja. Mechanikai labai daug vargo visą naktį, kol uždėjo groteles. Šiandien saugosim automobilį. Buvo planas svarbiausia finišuoti, nepadarius jokios žalos mašinai. Ir maksimaliai išsaugoti jo šviežumą rydinai, nes jis toj maratoninis greičio ruožas. Nes šiandien realiai niekas, galima buvo žaisti dėl minučių, bet tos minutės labai rizikingos, nes lyja stipriai lietus ir važiavom tikrai serpantinais kalnuose, tai sakykime, labai rizikinga. Tai mūsų planas buvo ramiai šiandien, neskubant, o rytoj mes jau ruošiamės, sakyti, atidaryti kiuškės. Nes rytoj bus jau toks maratoninis greičio ruožas, kuriame jau galima bus, nu iš tikro, sakykime, prasideda realiai Dakaras, kur jau važiuos tie, kurie važiuoja stipriai.